Nuogas kūnas išsitiesia žemės planetos paviršiuje, atveria sąmonę, rankas panardina į vandenų gelmes, plūduriuodamas jos prisigeria vandens ir suminkštėja. Atrodo, lyg debesų viršūnėse užgimsta šviesos perregimai dangiški šešėliai. Netikėtai iš visų pusių randasi pačios įvairiausios vandens gelmių būtybės, įvairių formų ir beformės. Taip ilgesingai glaudžiasi prie nuogų rankų, kad irsta ir tampa energijos šaltiniu tam nuostabiam, giliai nematomam pasauliui. Nuėmęs atsargiai klausą nuo savęs, nuogas kūnas ausys atremia prie aukščiausių medžių šaknų. Jos ausys išgirsta, kaip verpiami žaliuojantis sidabriškas oro voratinklis tykia mėnesienos spinduliai sugauti, kad galėtų prabusti vėjyje užmigę tamsos garsai. Ausys, įsiklausiusios į ramų medžių šaknų buvimą, įauga jas ir virsta voratinklio dalimi. Kojas ištiesia skirtingai. Vieną, kairėje sulenkęs įspraudžia tarp sniege paskendusio kalno ir šalia linguojančio akmeninio tilto. Staiga pajunta nesuskaičiuojamų pėdų dundesius, aidinčius be paliovos nuo bėgančio pavojaus iki tyliai sėlinančios aušros. Kita koja nuogas kūnas paguldo šalia bebaimio skardžio. Aplink plaikstosi švelnus nežinomybės dulgių kamuoliai, sukelti skylančių uolienų, kurios didžiai iškelta galva grimzta aukštyn į begalybės dangų. Nuogas kūnas susigeria su žemės išmintimi į tai, kas laikina, į tai, į ką suteka mintis, į palaimą.